Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Verslo pulsas. Laidą Verslo pulsas pristato informacinės visuomenės plėtros komitetas. Sveiki, Žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Eglė Gabrytė. Prieš 6 metus atlikta studija parodė, kad šalies informacinių technologijų ūkis valdomas chaotiškai. Tad dar tais pačiais metais nuspręsta konsoliduoti IT valdymą. Kaip sekasi įgyvendinti konsolidavimo ir pertvarkos programą ir kokia iš to nauda Lietuvos gyventojams bei verslui? Šiandien to klausiu savo pašnekovo, laidoje dalyvauja informacinės visuomenės plėtros komiteto, valstybės informacinių technologijų paslaugų departamento direktorius Andžejus Trachimovič. Sveiki. Labą dieną. Na, štai praėjo 6 metai. Ar per juos kažkiek sumažėjo to chaoso IT ūkyje? Na, kaip jūs sakėt, 6 metai vyksta kaip ir konsolidavimas, bet norėčiau pažymėti ir atkreidėmėsi tai, kad 2015 metais pati idėja buvo patvirtinta, tačiau realus įgyvendinimas prasidėjo tik 2018 metų pabaigoje. Kada buvo politiškai jau, reiškia, priimtas sprendimas darom, buvo patvirtintas europinis finansavimas, Europos Sąjungos lėšos, 35 milijonai, suburta komanda ir pradėti realūs darbai. Tai nuo to laiko, žinot, aš negaliu pasakyti chaoso pamažėjo ar padaugėjo, bet aš galiu pasakyti, kad atsirado kryptis, strategija ir taktika ir atsirado aiškumas, kur einam ir ką darom. O visada, kai yra strategija, kai yra aiškumas, tai faktas chaoso tik mažėja. Tai vat, mano būtų toks atsakymas šitą klausimą. Na, kad būtų aišku, klausytam, apie ką mes kalbam. Kas tai yra, paprastai paaiškinkit, valstybės informacinių išteklių konsolidavimas ir kam jį reikia? Taip. Visų pirma, norėčiau atkreipti dėmesį, kad mes šiuo metu kalbam apie IT infrastruktūros konsolidavimą. Kas yra IT infrastruktūra? Valstybės IT infrastruktūra, taip. Tai yra kaip automobilio važiuoklė. Yra automobilis, valstybė kaip automobilis, kažkur veža, turi nuvežti saugiai, teikti paslaugos, pervežimą, dar kažko, yra tam tikros paslaugos. Bet visų pirma, tai turi būti saugiai. Riedėti ratai turi saugiai, važiuoklė turi būti saugiai, stabdžiai turi veikti, ar ne? Tai ką mes turime šiandien, turime vyriausybė pavaldžių virš 300 organizacijų, pavyzdžiui, įstaigų, valstybės įstaigų. Kiekviena įstaiga tą važiuoklę savo netvarko kaip išmano. Yra daug serverinių, taip vadinamų. Tai yra patalpų, kur saugomi serveriai, kur saugomi mūsų visų informacija ir duomenys. Mūsų visų gyventojų duomenys. Yra 300 informacinių sistemų, ne 400 informacinių sistemų, iš jų apie 100 registrų. Kiekviena organizacija, nes jinai valdo kažkokią informacinę sistemą, registrą galbūt, ar ne, ir saugo tos duomenys. Patalpos netitinka reikalavimų. Kai kur net būna taip įdomiai, kad virtuvėlėse, ne, ten staugomi, stovi tie serveriai. Kažką užpila, kažkur dingsta elektra, nuolat matom, va, tokius pasikartojančius, neveikia sistema, nes dingo elektra ir neįsijungia, taip? Tai vat, tai yra tam tikras chaosas, kažkokia įstaiga susitvarko geriau, kažkokia blogiau. Tai vat, buvo nuspręsta vat, konsoliduoti, tai yra vienoje vietoje suburti tokį IT centrą, įkurti IT centrą. Tai vat, šioje vietoje buvo įkurtas valstybės IT centras, kuriame sutelkiamos kompetencijos, nes dar viena didelė problema, kad tos institucijos valstybinės jos sunkiai įperka IT specialistus, kurie ir šiaip brangus ir labai sunkiai eina į valstybinį sektorių. Ir ypač jeigu jie nemato motivacijos ir neturi motivacijos tenais dirbti, tai neturint kompetencijų, tai aišku labai sunku valdyti visą tą chaosą, kaip jūs vadinat. Tai šioje vietoje pirmas tikslas buvo sukurti valstybės IT centrą, ten pritraukti kompetitingus asmenys, nuolat investuoti jų mokymus, tai yra tam tikras IT stuburas kompetencijų. Antras, sukurti infrastruktūrą, saugią patikimą, tai yra per saugius duomenų centrus įsigyti šiuolaikišką infrastruktūrą, tai ta vadinama važiuoklė, ne, kuris saugiai dirba, ir tą infrastruktūrą sukelti visų 300 ir daugiau institucijų informacinės sistemas. O ten tas serverinės tiesiog, na, uždaryti.
Tai jeigu taip teisingai supratau, kad šiuo metu, kaip jūs sakėt, jeigu valstybę lygintumėm su automobiliu, tai ratai labai kliba ir mūsų duomenys kol kas nėra saugiai saugomi. Visiškai teisingai. Ir įdomiausia tai, kad kiekvieną ratą, kiekvienas taiso kaip išmano. Gali būti automobilis, bet pas vieną padanga ten didesnė, pas kitą mažesnė, vienas nusprendė atnaujinti, kitas nusprendė neatnaujinti. Ir kas gaunasi, yra priklausomybė. Yra sistemos, kuris priklausomas ir paprastas gyventojas, norintis gauti kažkokią paslaugą, jungiantis prie sistemos. Ir jeigu vienas ratas arba viena sistema kažkokia tiesiog sustreikavo, nes ten dingo elektra ir nėra apsikeitimo duomenimis, jis tiesiog tas paslaugos negaus. Todėl IT konsolidavimas, IT infrastruktūros konsolidavimas kalba apie tai, kad reikia kompleksiškai tvarkyti važiuoklę. Turi būti kompetentingas centras ir pakabą reikia tvarkyti laiku, kokybiškai ir iš karto keičiant keturias padangas, o ne po vieną kiekvieną. Tai vat apie tai. Paimkime tris atskiras grupės – gyventojus, verslą ir valstybinės institucijas. Šiuo atveju, tas valstybės informacinių išteklių infrastruktūros konsolidavimas. Kuo bus naudingas kiekviena iš šių trijų grupė? Na, visų pirma, pradėkime nuo valstybės institucijų. Kiekviena valstybės institucija turi savo aišku tikslą ir funkcijas. Aptarnauti piliečius, aptarnauti verslą, ir IT kaip toks, tai yra horizontali visiškas funkcija, kur įstaigos vadovui, vietoj to, kad galvot, kaip padaryti patogesnę paslaugą ir funkcijas, labai daug laiko turi skirti, galvodamas, iš kur nupirkti IT specialistų. Kad nesustotų serveriai, nesustotų sistemos, nuo ko jo veikla priklausoma. Nes ko toliau, kaip visi suprantame, einam į IT, taip? Tai vat, realiai konsolidavimas sumažina įstaigos vadovui, valstybės įstaigos vadovui, tą rūpestį. Jam nereikia rūpintis jau sudėtingomis IT sistemomis, nes už jį tai bus padaryta. Tai automatiškai, jeigu įstaigos vadovas ir jo komanda labiau rūpinsis tom, kad kokį biškesnį paslaugą suteikti verslui arba gyventojams, tai jau padidė efektyvumas. Na, jau nekalbate apie saugumą ir taip toliau. Dabar verslas. Jeigu valstybės institucijos efektyviau dirba, labiau bendradarbiauja, turi platformą, kur apsikeisti greitai duomenimis, automatiškai verslas gali kurti greičiau pridėtinę vertę, nes jis yra variklis, taip? Atsiranda bendra kalba, atsiranda greitesni kažkokie, ta prasme, rezultatai, kaip prasakiau, atsiranda pridėtinė vertė. Paimkime gyventojus. Jeigu valstybės institucijos efektyviau dirba, verslas kūrė labiau pridėtinės vertės, gyventojai nuo to tik laimingesni. Ir be to, gyventojai, ko jie nori? Jie nori, kad būtų jiems visada suteikta paslauga, kai jie kreipiasi laiku, o be tvarkingos infrastruktūros mes to padaryti nebegalim, ir kad jų duomenys būtų saugomi saugiai. Na taip, tas tikrai svarbu. Kad nebūtų nutekėję. Tai irgi kalbam apie tai, kad padidinti saugumą. Tai va tokia grandinė, nelabai paprasta. Prisiminkime ne tokį seną atvejį, kai buvo užlieta registrų centro serverinė ir netgi tie, kurie nežinojo, kad jų gyvenimas stipriai priklauso nuo informacinių technologijų, suprato ir susidūrė su tuo realiame gyvenime, kai praktiškai buvo paralyžuota visa sveikatos sistema, kai žmonės negalėjo nei gauti vaistų, nei nueiti pas gydytojus, ar ne? Ar to galėjome išvengti, jeigu būtų visas tas IT valstybės ūkis sutvarkytas kur kas anksčiau? Na, čia ne tik registrų centro turbūt pavyzdys, neseniai buvo ir su muitinė, kada šlagbamai negalėjo būti pakeliami, nes sistema sustriko ir kitos organizacijos, ir visur žinot klasiką. Kaip aš vadinu, klasiką, nebuvo kažkokių kibernetinių įsilaužimų, nebebuvo kažkokių aukšto lygio informacinių sistemų sustojimo, o buvo labai paprastai. Vienur ten vamzis trūko tiesiog, ir užlėjo, ir nebuvo rezervinių kopijų laikų, kitur elektra išsijungia ir nesuveikia nepertraukiamą maitinimo šaltinį ir viskas neįsijungia. Supratat, viskas suėna ir elementariausius dalykus. Į tą pačią infrastruktūrą. Kažkur laidas netai buvo įdėtas. Tai šioj vietoj, jeigu tai būtų anksčiau sutvarkyta, buvo tokie elementariausi dalykai. Užtikrinti duomenų centrai atitinkamas kokybės, ar ne, būtų nepertraukiamą maitinimo šaltinį, arba tai būtų konsoliduota, aišku, tokių incidentų būtų, kaip sakai, tikimybė būtų mažesnė. Sumažinti iki 100%, žinot, niekas nieko negali, net brangiausi kosminiai laivai, genda, lūšta ir taip toliau. Bet tikimybė sumažinti ir riziką sumažinti tikrai būtų galima.
Šiuo atveju, kokios užduotis tenka informacinės visuomenės plėtros komitetui įgyvendinant IT konsolidavimo programą? Na, informacinių visuomenių plėtros komitetas yra tos programos ir projekto vykdytojas. Jam pavesta vykdyti IT konsolidavimą, IT infrastruktūros konsolidavimą. Ir į VPK, taip vadinamų pagrindų, yra sukurtas valstybinis IT tiekėjas, taip vadinamas VITS, valstybinis IT centras, kaip mes vadinam, na, kuriuo aš esu vadovas ir atstovauju. Tai šio centro departamento funkcija ir yra vykdyti IT infrastruktūros konsolidavimą pagal numatytas užduotis. Kaip, ką pavyko jau šiandien nuveikti, ar ne, jeigu mes sakom, kad na, valstybė automobilis, ratai kliba, kur jau link pasistumėjom? Gal vieną ratą jau pradėjom kažkaip geriau taisyti? Na, visų pirma, mes numatėm labai aiškią strategiją į kokius ratus mes naudosim. Bent jau tiek. Keisim. Yra strategija tikrai 5 metam į priekį. Kaip darysim, jeigu ratas sprogo, ne, kokiu keisim ir kur yra rezervinis. Ne, visų pirma, antra, mes turime strategiją, kad negali automobiliai, iš viso negali būti tik vienas automobilis, turi viskas būti dubliuota. Todėl jau šiandien yra mūsų strategija, kad visa valstybės infrastruktūra, valstybės IT infrastruktūra turi būti dubliuota. Tai vat ką mes padarėm, tai kaip ir sakiau, mes subūrėm, reiškia, valstybės IT centrą, tai yra valstybės IT paslaugų tiekėjas, kuris turi kompetencijas, pas mus dirba šiuo metu apie 300 žmonių, darbuotojų, kompetentingų darbuotojų. Pavyko juos pritraukti? Pavyko juos pritraukti, taip dirbom ir su darbo užmokesčio klausimais, kad jie gautų konkurencingą atlyginimą, kad jie turėtų galimybę savo kompetencijas didinti ir kad atstovautų valstybę IT srityje, sakykime taip. Antras svarbus darbas, mes įsigijome infrastruktūrą pirmo etapo infrastruktūrą, nes mes dabar gyveninam realiai pirmą etapą, programos etapą, įsigijom infrastruktūrą, tai yra duomenų centrai, duomenų saugyklos, serveriai įvairiausi, ir patalpinomės valstybinėse duomenų centruose, dviejose, kur yra saugų, kur yra nepertraukimo maitinimo šaltiniai, yra apsauga nuo fizinių įsibrovimų ir taip toliau, generatoriai yra atskiri. Ir visa informacija šiuo metu, kuri talpinama mūsų infrastruktūroje konsoliduotoj, jinai iškart dubliuojama į du duomenų centrus. Ką tai reiškia? Kad jeigu netyčia kažkur sustotų vienoje vietoje, vienam duomenų centre kažkas, viskas automatiškai veikia iš antro. Ir atvirkščiai. Taip pat labai didelę reikšmę turi rezervinės kopijos. Taip pat saugoma po 3 rezervinės kopijos. Kas saugoma duomenys vienam duomenų centre, automatiškai kopijuojasi antrą duomenų centrą ir dar net numatėm tokią galimybę, jeigu būtų labai bloga situacija, nedaug dieve karas ar dar kažkas, kad svarbiausi gyventojų duomenys ir šiaip valstybės duomenys dar būtų saugoma viena rezervinė kopija vienoje iš NATO šalių. Todėl sukūrėm tokią kaip duomenų ambasadą, kur šiuo metu atvyksta projektas, mes bendradarbiavom su krašto apsaugos ministerija, bus vežama šiuo metu pabaigoj įranga, vieno iš NATO šalių stovės įranga, į kurią bus kiekvieną naktį kopijomis svarbiausių Lietuvos valstybinių institucijų duomenys ir Lietuvos gyventojų duomenys. Tai jeigu kažkas, tai vat, kad ten būtų irgi kopija užšifruotų saugiai gulėtų. Tai vat, tokie darbai yra atlikti ir mes jau pradėjom tiekti paslaugas. Šiai dienai mes jau savo konsoliduotą infrastruktūrą turime 35 įstaigas migruotas. Pilna apimtimi. Bet yra tikslas virš 300, ar ne? Yra, jo, tikslas virš 300. Ir šių ir kitų metų iki vidurio mūsų tikslas yra 60 įstaigų. Todėl mes jau šiandien turime virš 60 kontraktų. Mes su kiekvieną įstaigą pasirašom kontraktą, kaip paslaugų teikimo gavėjai, paslaugų gavėjai ir paslaugų teikėjai. Mes šiuo vietoje esam paslaugų teikėjas. Tai va, mes turim tos kontraktus ir šiuo metu vyksta intensyvios migracijos institucijų konsoliduota infrastruktūra. Tai vat pagrindiniai tokie darbai realiai yra realūs žmonės, yra reali infrastruktūra, realūs duomenų centrai, realūs patvirtinti procesai, kurie reikalingi, kad sėkmingai valdyti ir standartizuoti IT ūkį, ir realūs klientai, kurių tik didėja, ir kaip jūs jo ir sakėt, šiandien turim 305,
o planas yra virš 300. Paklausiu labai paprastai, jeigu, tarkim, nedaug dėvė šiandien vėl nutiktų tas pats scenarius, kaip nutiko su registru centru užliejami duomenis. Šiuo atveju, tai, ką jūs jau padarėt, žmonės galėtų įsigyti vaistų, ar vis dar nesutvarkyta yra? Aš tik pasikartosiu. Tos sistemos ir tos įstaigos, kurios jau sumigruotos į konsoliduotą infrastruktūrą. Tai registrų centras jau sumigruotos? Registrų ne. Registrų centras šioje vietoje, reikia dar suprasti, jis net nepatenka į konsolidaciją. Čia vat irgi yra atskiras klausimas. Ten, aš dabar man pritrūks laiko aiškinti, kodėl. Bet dabar kalbam apie kitas institucijas, apie ministerijas. Nes jeigu ministerijos veikla sustoja, irgi tikriausiai bus pasiekmių ir verslų ir taip toliau. Tai mes dabar fokusuojamės į ministerijas, į joms pavaldžias įstaigas. Tai yra vyriausybės sritys, ne, pavaldžios įstaigos vyriausybei. Ir jeigu kažkas atsitiktų to įstaigų su sistema, vienam duomenų centre būtų užlieta, automatiškai viskas startuotų iš antro. O jeigu net atsitiktų, kad sustotų sistema, mes tikrai jau turime užtikrinti ir užtikrinam, kad yra rezervinės kopijos, iš kurių greitai bus atstatyta, tam per valandą, per dvi, per trys, o ne savaitė arba dvi. Tai čia va tas vienas skirtumas. Na, natūralu, turite nusibrėžę savo prioritetus, turite etapus, kokie artimiausi planai, na ir koks tas galutinis tikslas, link ko mes einam, na ir tie terminai, ar ne, tikriausiai svarbiausi. Taip, tai pagrindinis šiai dienai mūsų programos, IT infrastruktūros konsolidavimo programos tikslas, kaip aš jau ir sakiau, pasikartosiu, tai yra sumigruoti visas 325 institucijas į konsoliduotą infrastruktūrą ir pradėti standartizuotai teikti tas paslaugas, ne, saugiai ir efektyviai. Tai mūsų pagrindinės naudos, kuo mes siekiam, tai yra kaip ir sakiau, saugumas, efektyvumas, kada įstaiga užsako tiek reikia ir kada reikia, o ne pripirka ir tai visą kas gūli nereikalingo, ir sutaupyti kaštai. Nes kai perkam daug iš kartų, visada sutaupiami kaštai, negu visi perka atskirai. Tai mes planuojame apie 300% sutaupyti kaštų IT infrastruktūrų skiriamų ir jau matom iš pirmo etapo, kad taip ir buvo, mes sutaupom vien ant pirkimo infrastruktūros 25%. Jau tai yra faktai. Va, tai taip mes ir planuojam judėti toliau. Mes planuojame gauti finansavimą papildomą dar ir išplėsti infrastruktūrą visą iki viso poreikio, kuris reikalingas 325 įstaigom. Kada mes galim matyti tą galutinį? Terminai yra 26 metų pabaiga. Dar reikės palaukti. Ne, laukti nereikės, procesas vyksta tik tais iki pilnos apimties. Na, reikės matyti palaukti 26 metų. Dėkui iš pokalbį. Primenu, kad šiandien laidoje dalyvavo informacinės visuomenės plėtros komiteto valstybės informacinių technologijų paslaugų departamento direktorius Andžejus Trachimovič. Ačiū, kad atvykote į studiją. Ačiū jums. Šiandien tiek, laidą parengiau ir vedžiau aš, Eglė Gabrytė, ir toliau likite su Žinių radiju. Laida Verslo pulsas pristato informacinės visuomenės plėtros komitetas. Verslo pulsas.